Devinta kartą akcinėje bendrovėje Lifosa vykusi šeimos diena – tai džiugus įvykis čia dirbančių žmonių vaikams. Nes šią dieną jie gali aplankyti tėčius, mamas ir brolius bei seseris jų darbo vietose. Susipažinti su didžiulės gamyklos svarbiausiais cechais bei patirti daug kitų įdomių pramogų ir linksmybių. Dirbu beveik 3 metus ir šeimos diena, aš manau, yra labai gera idėja. Vaikai iš tikrųjų parodo labai didelį susidomėjimą, jiems labai daug kyla klausimų, bet tas smagu, kad jų paklausus tokių dalykų, kur kitas suaugęs žmogus nežino, jie iš savo tėvelį jau turi šiokį tokį žinių bagažą. Kur lankotės per ekskursiją? Mažesniuosius vežam į mūsų trašų sandėlį, ten juos užavė didžiulės krūvos, piramidės, kaip jie sakė, ir tada važiuojam į Faso Gipso kalnus. O didesnius dar nuvešim kartu ir į sieros rūgšties cecho valdymo pultą, kad jie suprastų, kaip valdomi visi mechanizmai. Aš dirbu inžinierė technologė, gamybos skyriui, sekasi gerai, kiekvieną dieną kažkas naujo, labai darbas įdomus ir taip, niekada nenabodus. Pirmą kartą lankausi Lifosoje ir dabar buvau mechanikos ceche, pas seserį, galima sakyti, ir sesers vyra. Ką įdomu, čia vyrai daro, ar patiko? Taip, patiko ir dirba visokios metalo darinius ir taip toliau. O pats kokią planuoja specialybę pasirinkti? Tikriausiai kažką su mechaniku. Kažkokią mechanikos inžinieriją ar kažkas panašaus. Ar manai, kad smagu, kad yra tokios šeimos dienos, kad galima apsilankyti gamybą? Taip, tikrai, nes pamatai, ką galima daryti ir tiesiog suvoki, ar tau tai patinka ar ne. Akcinės bendrovės Lifosa administracijos direktorius Juozas Baniota minėjo, kad jaunimas itin domisi įsidarbinimo galimybėmis šioje bendrovėje. Tačiau dažniausiai įmonėje reikia darbininkiškas profesijas pasirinkusių specialistų, o žingeidus ir gerai besimokantis vaikai pasuka į universitetus. Tad šeimų diena yra tik linksma pramoga ir susipažinimas su viena didžiausių Lietuvoje gamyklų. Jau 9 kartą nuo 2008 metų mes organizuojam šeimos šventės įmonėje, minint tarptautinę šeimos dieną. Mes, ką mes galim pasiūlyti savo darbuotojų šeimoms, parodyti tėvų darbo vietą, tai tas ir vyksta šiuo metu. Po to, pasikeičiant srautams, ekskursija po teritoriją ir ekskursija į Gipso kalnus, kurie domina visus labai. Trečioji dalis, sakykime, jį kasmet turbūt keičiasi. Pirmos dvi yra tokios kaip ir tradicinės, o trečioji dalis, tai šiemet, pavyzdžiui, tai mažesniems bus spektakliukas, o didesniems protų mūšis. O tai naudinga ir vaikam, ir jaunimui, iš viso galbūt kiti susipažįsta, ateina dirbti, nori, kaip kokia situacija? Na, aš pajokauju, kad viešų erdvėj daug informacijos sklinda, kad į Lifosą galima įsidarbinti tik tai tiems, kurių tėvai dirba Lifosui, arba giminės ir visa kita. Mes ir vykdom tą personalo politiką tokią, kad jau nuo mažens tos vaikus kviečiam pasižiūrėti tėvų darbo vietas, gal už 10, 15, 20 metų jau taps mūsų darbuotojais. Mūsų kolektyvas yra pakankamai brandus, sakykime, amžiaus vidurkis apie 47 metus. Tai kaita yra nedidelė, vienais metais būna 15-20 žmonių, šiemet, pavyzdžiui, bus apie 10 žmonių, tik tai kaita. Daugiausiai išeina tik tie, kuriems eina pensinis amžius. Poreikis nėra didelis. Yra dvi grupės, sakykime, specialybių. Tai tos bendrosios specialybės, kaip šaltkalvių, elektrikai, frezuotojai, tenkintojai. Tai ieškome darbo rinkoje jų su teisėmis, kad jie galėtų atėję iš karto dirbti. Ir kita grupė, tai yra gamybos operatoriai, aparatininkai, kurie gamina produktą, kurios turime apmokyti vietoj. Tai šį čia gali ateiti žmogus, neturintis jokios specialybės, mes jį apmokysim vietoj. Tai iš principo. O kitų specialybių, sakykime, ar inžinierinių, ar su aukštojų, mes turim savo programą, ruošiamės patys, ugdom jaunus specialistus, priimam po aukštosios, juos kvalifikuojam, keliam kvalifikaciją. Tikrai poreikis darbo jėgos mūsų patenkintas. Na, matytai susiję ir su pakankamai aukštais atlyginimais. Mes galime prisitraukti žmogų iš kitos įmonės, kur atlyginimai kėdainiuose, žinoma, šiek tiek žemesni. Jos vainiečiai partizanų pagerbimo kariuomenės ir visuomenės vienybės dieną prisiminė ne tik savo krašto partizanus, už Lietuvos laisvę nelygioje kovoje kritusius savo tėvus bei senelius, bet ir jų bendražygius Ariogaloje. Jos Vainių miestelio parke yra užkasti daugiau nei 100 žuvusiųjų partizanų kūnai, tačiau tik 40 pavardės yra žinomos ir iškaltos jų atminimui skirtame monumente. Tačiau gyvoji istorija perduodama iš lūpų į lūpas ir yra labai svarbi šio krašto žmonėms. Tad mažosios kultūros sostinės renginių plane yra ir knygos apie kritusius kovotojus išleidimas. O šį kartą prie paminklo susirinkę jos vainiečiai prisiminė anų laikų įvykius,
ir sukūrė instaliacijas žuvusiųjų atminimui. Buvo minimalus renginių, kai uždegam žvakę, padedam gėlių ir mišios bažnyčioje. Kadangi šiuo metu jos vainiai yra mažoji Lietuvos kultūros sostinė, mes norėjom padaryti renginį kitokį, neįprastą ir susijungiam su Ariogalos kraštu. Kodėl Ariogala jungiasi su jos vainiais? Tai jungiasi jos vainių partizanai su Ariogalos partizanais, kad būtų didesnis būrys, nes jų dauguma žuvė. Ir tie likučiai dar kovojo ir tuos, kaip sakau, likučius partizanų, kovingiausius, likusius gyvus, vis dėlto nugalėjo mūsų užkariautojai. Ir jie buvo pirmiausia atvežti jų kūnai į jos vainių miestelio centrinę aikštę. Arkliais, vežimais ir jie gulėjo ilgiau negu savaitę. Ir tik po to jos užkasė čia pievoje. Ir istorija dar yra tokia, kad ta pieva, tarybiniais laikais ir buvo pieva, žmonės nerė, nestatė namų, nors leido paimti sklypus. Ir ilgai, ilgai čia tiesiog ateidavo, kažkas, kas žinojo, praeidavo ir tylėjo, niekam nesakė. Šiandien mums labai svarbi diena dar tame, kad mes darom naują pradžią šiam parkui. Jūs pastebėjote, galbūt yra atsiradusi lenta atminties parkas su kryžiumi skirtu partizanam, tai partizanų ženklas. Ir tas parkas atgims iš naujo. Rugpjūčio mėnesį bus naujo projekto pristatymas, tai yra parko sutvarkymas. Ir aš manau, kad tas tęstinumas, ta pradžia tęsis dar keletą metų. Ir ta atmintis bus jau kaip istorija labiau pasakojama, labiau išryškinama. Nes jos vainių parkas dar prasiplečia iki darželio teritorijos, ten yra irgi užstatyta ant partizanų kapų, daugiabučiai taip pat ant partizanų kapų. Tai jeigu mes plėstumėm tą istoriją, tai tikrai turėtumėm labai daug ką veikti. Ir pabaigai norėčiau tik tiek pasakyti, kad verta žinoti, kur gyveni, šalia ko gyveni ir pasakoti kitiems. Nes šiuo metu gimnazistai labai susidomėjo, mus palaiko ir aktyviai įsitraukė į projekto tęstinumą. Mes padarėme dvi instaliacijas. Viena iš jų pavadinom partizanų takais, simbolizuojam rugiagėlėm išdėliota Lietuvos teritorija ir viduje įsodinom tris aguonas. Tai jos vainiai, Pernarava ir Ariogala. Tai yra jų kelias, pagrindinis kovos kelias. Būtent šitos yra vietovės. Toliau yra kita instaliacija, skirta mūsų partizanų vėlėms. Varpeliai, gaila, kad vėjo nebėra, tilinduotų skambėtų varpeliai, tai tarsi vėlės šauktųsi mūsų žodžių atminties, prisiminimo. Na ir tos vėlės, tie varpeliai ant liaunų šakelių, kadangi liauno šakelės tai yra jauni žmonės, čia yra žuvę, ir susėdė aplink laužą, kas būdavo natūraliai gamtoje poilsio valandėlėm. Kėdainių rajono savivaldybėje vyko konstruktyvus posėdis dėl kvapų prevencijos, kuriame dalyvavo ne tik rajono savivaldybės vadovai ir specialiai suburta darbo grupė, tačiau ir po ilgos pertraukos į situacijos svarstymą atvykęs uždarosios akcinės bendrovės System direktorius Aivaras Urba, aplinkos ministerijos viceministras Algirdas Genevičius ir mokslininkas Rimantas Budrys, kuris akcentavo, jog lagūnų uždengimas yra blogiausia priemonė, nes amoniako koncentracija padidėja net kelis kartus. Tačiau kvapų prevencijos technologijų yra gana įvairių. Galima rezervuarus nukenksminti šarmų bei siera, nors tai yra brangi ir tik Amerikoje naudojama technologija. O Lietuvoje turėtų būti ne epizodiškai, o nuosekliai naudojami enzimai. Yra du dalykai – sumažinti ir kitas dalykas – neleisti susidaryti. Sudaro kvapus patogeninę mikroflorą. Jeigu mes surandam priemonę vienokią ar kitokią, kur ją užslapinam, tai tada jos ir nėra. Reiškia, arba susidaro ženkliai mažesni kiekiai.
Tai yra, reiškia, žiūrint iš cheminiai preparatai yra arba brangus, o jeigu nebrangus, tai tada negalima naudoti juos laukuose, suprantat, reiškia. Tai naudomi biologiniai preparatai, pagrindinai yra tai enzimai, reiškia. Nu, tai yra, mes taip dalį enzimais vadinam dalį fermentų, reiškia taip, arba dalis tiesiai įvedama mikroflora, reiškia, kuri būtent suvalgo arba privalgo tiek, kad reiškia, kad nebūtų tų kvapų. Tai yra pats pigiausias daiktas, palyginus pasaulį naujas, atsiradęs maždaug prieš 25 metus Japonijai. Ir dar šiandieną, reiškia, kaip nekeista, Japonijoje, Amerikoje jau dabar skaityti, kad yra kvapas, jau yra gėdos reikalas. Lietuvos Respublikos aplinkos ministerijos viceministras Algirdas Genevičius akcentavo, jog kvapų taršos normos yra gana didelės ir bus atsižvelgiama į gyventojų poreikius, aktyviau kontroliuojant teršėjus. Tačiau aptarta ir galimybė paremti įmonės sistem taršos prevencijos projektus, pasinaudojant klimato kaitos fondais. Kadangi kvapų klausimas nėra pilnai spręstas visoje Lietuvoje, gyvulininkystėje auga didžiuliais tempais, o ir auga gyventojų sąskaita. Tai yra gyventojų nepatogumo gyventi ten, kur jie randasi, kur visą gyvenimą gyveno ir kvapų nebuvo. Tai užkardysim tą dalyką, nes jeigu verslas nenori bendrauti, nenori kažką tai įsidėginėti, tas, kas, kaip sakant, pašalintų tą nepatogumą, tai tada yra kitos priemonės, kaip ir pats verslininkas sako, teisinės. Teisinės, tai jau negerai. Tai tada mes kaip atsirandam, kai kontroliuojant instituciją, sakykime, švelniai tariant, represinis aparatas, ir tada ieškom, o tai kur čia blogai, kur jūs čia pažeidėt, ar čia 8 tie kvapo vienetai, o gal mes neleisim ir tų 8, o gal ištirsime dar kai ką įmonėje ir tada atviras karas. Tai žiūrėsim, aš manau, kad tą situaciją išspręsim gyventojų naudai ir tikrai ne kitaip. Uždarosios akcinės bendrovės sistem vadovas Aivaras Urba tikino, kad įmonė taiko įvairias taršos prevencijos priemonės. Tačiau nežinia kodėl, net ir esant visiškai tuščiam kompleksui, stacionariai savivaldybės taršos matuokliais buvo nustatyti amoniako koncentracijos viršimai. Šiemet komplekse planuojama beveik vietoj 3000 kiaulių auginti tik trečdalį viso gyvulių kiekio. Tad ir tarša turėtų būti žymiai mažesnė. Į daugelį dalykų, kurių čia buvo paminėta mokslininkų, mes jau kurį laiką esam atsižvelgę ir naudojam. Tai susidarius nepalankioms sklaidos sąlygom, ypatingai karštuoju metu vasarą, kada bloga labai sklaida, reiškia, yra naudojami probiotikai, kurie sąlygoje sumažinimą taršos ženkliai sumažina, ypatingai kvapų prasme. Tai naudojama moderniausia šiuo metu esanti Europoje, reiškia, skisto miesto paskleidimo sistema. Nuo pernai metų rudens buvo minėtame komplekse jos vainiuose atlikta pilna depopuliacija. Sutvarkytas ūkis, išvalytas, išlaistas visas skystasis mėšlas. Šiandien dienai yra pagal kontraktą pradėtas to ūkio užpildymas. Jis bus užpildytas pagal planą tik trečdaliu leistino pajėgumo. Tai šita aplinkybė pati savaime, reiškia, jau sąlygoja tai, kad ir visos emisijos natūraliai bus tik trečdalis nuo buvusiųjų. Va, o kas liečia naujus dalykus, tai žiūrėsim. Aišku, gaila, kad nepavyko padaryti to pačio svarbiausio dalyko, kuris būtų turėjęs teigiamos įtakos, tai yra biojėgainės, buvo tas projektas žlugo dėl nefinansavimo jo iš jokių bankų pusės šio to vadinamojo krizės laikotarpiu. Jis šiandien dieną yra panaikintas, tačiau visus kitos priemonės iš tikrųjų yra taikomas ir siekiama be abejo minimizuoti, kiek tai įmanoma. Dažnai net ne pagal teisės aktų reikalavimus, o tiesiog, kad būtų situacija ta geresnė. Kėdainių rajono meras Saulius Grinkevičius tikisi, kad šis konstruktyvus pokalbis duos rezultatų. Džiaugiuosi, kad aplinkos apsaugos ministerijos viceministras atvyko su savo komandos žmonėm, pasikalbėjomės, ieškom toliau, reiškia, variantų, kaip vis dėlto verslo atstovus, kurie dirba savo darbą, bet ne iki galo turbūt kokybiškai ir gerai priversti, vis dėlto gerbti mūsų visų kėdainiečių, reiškia, irgi tą kokybišką gyvenimą turbūt taip reikėtų pasakyti. Greičiausiai tai eisim dviem keliais. Pirmiausia, jeigu verslo įmonės jo supranta tą problemą ir ieško būdų, kaip spręsti, žinoma, ne mūsų tikslas jas baus, čia kažkaip tai spaus labai smarkiai, taip, nu, spaus gal reikia, kad jie judėtų prieki, bet jeigu nieko nebus daroma, tai žinoma, nieko kito nelieka, tai lieka tik tai tas laboratoriniai patikrinimai.
atlyginimai, reiškia žiūrėjimas nusižengimų ir iš to išplaukiančios visos pasekmės. Verslas turi žiūrėti, kokios yra finansavimo galimybės iš europinių, reiškia įvairių programų, ką jie turėtų padaryti, turi kalbėti su mokslininkais, kurie galėtų juos konsultuoti ir pasakyti, kad reikia daryti taip, taip ir taip. Nes savivaldybė. Mūsų tikslas yra juos spausti, kad vis dėlto tų kvapų, negerų kvapų, Kėdainių rajone mažėtų. Kėdainių profesinis rengimo centras kartu su Norvegijos tarptautinė asociacija Innovation Cycle Network ir partneriais iš Lietuvos vykdo projektą Profesinio mokymo mokinių pasiekimų gerinimas, modernizuojant ugdymo turinį ir tobulinant švietimo darbuotojų kvalifikaciją, kurio metu bus sukurtos metodikos, kaip sėkmingai minimaliomis sąnaudomis sukurti savo paslaugos ir prekės reklamą, o taip pat apskaičiuoti jų savikainos, pardavimo kainų bei investicijų poreikį, pasitelkiant pavyzdžius ir jau sukurtų dokumentų šablonus. Pedagogams bus parengta mokomoji medžiaga ir suteikta žinių, kaip elgtis su įpykusiais, šiurkščiais, nekantriais, emocingais ar agresyviais žmonėmis. Padės analizuoti ir spręsti konfliktinės situacijas. Kėdainių profesinių rengimų centras, kaip paprastai, aktyviai dalyvauja projektinėje veikloje, bet šiandieną mūsų centrui yra ypatinga diena, kadangi mes, galima sakyti, atidarėm duris į dar vieną erdvę naujų projektų, tai yra Europos ekonominės erdvės ir Norvegijos finansinių mechanizmų projektai, tai tikrai mūsų bendruomenė labai džiaugiasi. Šitie projektai apima labai daug sričių, jie turi 13 programų, o mūsų centras dalyvauja ir laimėjo projektą, tai Europos ekonominės erdvės stipendijų programa. Ta programa yra skirta pagerinti ugdymo kokybę, pakelti profesijos mokytojų kvalifikaciją. I represent an international network called Innovation Circle. Aš atstovauju tarptautinę asociaciją Innovation Circle Network, kuri yra įkurta 2008 metais Norvegijoje ir keletą metų bendradarbiauju su organizacijom iš Lietuvos. Mes aktyviai bendradarbiaujam ir pakvietėm dalyvius iš nepriklausomų mokyklų, kad įsijungtų į projektą ir dalyvauti projekte ir pagelbėtų kurti projekto rezultatą. Pagrindinis tikslas yra bendradarbiauti ir padėti tobulinti profesinio rengimo sistemą tiek Lietuvoje, tiek pačioje organizacijoje, Kėdainių profesinio rengimo centre. Help out with this training. Šiandien mes pasikvietėme savo svečius, partnerius iš Norvegijos, iš Jonavos politechnikos mokyklos ir Elektrėnų profesinio mokymo centras. Ir šio susitikimo metu mūsų partneriai pasidalins profesinio ugdymo ypatumais Norvegijoje. Mes pristatysime jam savo projektą dar ir visi kartu padiskutuosime su partneriais. Šito projekto rezultatas bus sukurti 3 mokymo moduliai, skirti tiek mokytojams, tiek ir mokiniams, mažai teorijos ir daug praktinių užduočių. Ir tokiu būdu mes skatinsime mokinių verslumą šiek tiek ir pačių mokytojų verslumą, ar ne. Mes mokysime, kaip minimaliomis priemonėmis, elementariom programom pasidaryti savo pristatymą, įmonės veiklos pristatymą. Manau, kad tai turėtų būti naudinga. Pagrindinis bruožas Norvegijos profesinio ugdymo yra tas, kad dalyvauja 3 tarsi partneriai, ar ne, profesiniame ugdyme, tai yra organizacija, įmonės, kurios priema mokinius įgyti praktiką ir, aišku, patys mokiniai. Profesinis mokymas vyksta įmonėse ir kadangi savivaldybė yra atsakinga už profesinį ugdymą toje vietovėje, tai jinai sudaro sutartis tarp įmonės ir mokyklos ir mokinio ir jinai privalo surasti mokiniui praktikos vietą įmonėje. Atsitinka taip, kad mokykla pati pasirašo sutartį su įmonės ir mokiniai tenai atlieka praktinį mokymą. Profesinis mokymas iš esmės yra sudarytas iš 2 dalių. 2 metus mokiniai mokosi mokykloje ir 2 metus atlikinėja praktiką. Svečias sako, kad iš esmės yra trūkumų tame, išvelgiamo trūkumų, nes pernai metais daugelis mokinių nesugebėjo gauti praktikos vietos įmonėse ir tai yra švietimo ministerija. Reiškia priekaištą savivaldybėms, kad, žodžiu, nesudaromos sąlygos mokiniams atlikti praktinį mokymą įmonėse, nes vietų trūksta.
profesinis pasirinkimas Norvegijoje keičiasi. Dabar, žodžiu, paskutinė dekada buvo labai populiaru rinktis profesijas, kurios būtų susijęs su naftos gavyba, nes Norvegija daug investavo į šitą pramonę ir daug žmonių rinkosi profesijas susijusias su tuo dalyku. Tačiau dabar naftos gamybos tendencija mažėja, žodžiu, tai persigrupuoja. Bet žmonės renkasi profesinį mokymą ir tai yra populiaru Norvegijoje. Jau antrą kartą Kėdainių moterų klubas Lions surengė neatlygintinos kraujo donorystės akciją, prie kurios prisidėjo ne tik šio klubo savanorių šeimos nariai, bet ir pirminio sveikatos priežiūros centro medikai. Pasak gydytojos Jūratės Judickienės, kiekvienas sveikas žmogus turi pagelbėti sergantiesiems, kuo tik gali. Tad paukoti kraujo yra graži ir nesavanaudiška misija. Neatlygintinos kraujo donorystės akcija. Šiais metais jau antrą kartą, pernai buvo pirmas kartas, organizuoja Kėdainių moterų Lions klubas. Ir Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centras prisideda savo darbuotojų dalyvavimu. Tai ir gydytojai, ir odontologai, ir chirurginio profilio atstovai, žodžiu, įvairių sričių specialistai prisijungs prie kilnios misijos neatlygintinos kraujo donorystės. Labai daug kalbama pastaruoju metu apie kraujo donorystę, apie kraujo ir jo sudedamųjų dalių poreikį pacientams. Tai yra įvairių kategorijų pacientų ir po traumų, ir sergantys sunkiomis ligomis. Kraujo poreikis yra nuolat ir jo trūksta, tą girdime ir viešoje erdvėje. Todėl prisidėti prie šitos kilnios misijos, manau, yra kiekvieno žmogaus pareiga. Ir tą turėtų daryti kiekvienas, kurio sveikata, fizinė būklė, na ir asmeninės nuostatos leidžia tą daryti. Klubo Lions prezidentė Lina Adomaitė neminėjo, kad daug gerų darbų nuveiktų per pirmuosius klubo gyvavimo metus paskatino dar aktyviau savanoriauti. Aš visų pirma norėčiau pasidžiaugti, kad tarptautinė Lions idėja vienyje įvairių profesijų, įvairaus amžiaus žmonės. Ji skatina mus bendradarbiauti, skatina tarnauti bendruomenėje, skatina savanoriauti. O nuo to kiekvieno mūsų gyvenimas tampa tik tai geresnis. Mūsų klubas yra dar labai jaunas, mums neseniai sukako vieneri metukai, bet labai smagu, apžvelgiant visus metų darbus, skaičiuoti ne vieną labai gražią iniciatyvą, ne vieną akciją, kurios metu Kėdainių krašto bendruomenės žmonės tikrai dosniai aukojo ir turime užtikrinti, kad visos aukos buvo paskirstytos tikrai labai skaidriai ir pasiekė tuos žmonės, kam reikėjo, padarė tikrai ne vieną žmogų ir ne vieną šeimą laimingesniais. Tai yra mūsų metų renginys Kėdainių miesto šventės metu malūnėliai. Ir aukojami pinigėliai buvo skirti pasakos darželio bendruomeniai, oftalmologiniai technikai įsigyti ir vaikučių regėjimo korekcijai gerinti. Labai gražus pavyko puikus renginys, Anusauskų labdaros renginys, kada buvo pinigėliai skiriami gabių vaikų ugdymui. Džiaugiamės, kad pavyko šiais metais išsiųsti vieną mūsų bendruomenės mergaitę, tai yra Džalino gimnazistė Rusnė Lapienytė, kuri Liepos mėnesį dalyvaus tarptautinėje stovykloje Vienoje ir esu tikra, kad parsiveš puikius įspūdžius. Džiaugiamės, kad galėjome paremti šeimas, kurios susidūrė su nepritekliu, su staiga ištikusia bėda. Džiaugiamės, kad galėjome pagerinti galimybę dalyvauti Karinai Žukaitei tarptautinėme akordeonistų konkurse. Labai smagu, kad daugiau kėdainiečių šiais metais įsilieja į šią akciją, nors kraujo donorystės mes girdime daug kas organizuoja ar ne, ir tiesiog tai priklauso galbūt nuo žmogaus sveikatos būklės, kurioje akcijoje jis gali dalyvauti. Taigi labai smagu, kad šiandien turim daugiau nei 20 žmonių, kurie planuoja duoti kraujo. Šiemet, kaip ir kiekvieną pavasarį, vos tik sušilus orams, prasidėjo gatvių duobių remonto bei ištisiniai asfaltavimo darbai.
Iš viso 2016 metams kelių priežiūros ir plėtros programai skirta 1 755 800 eurų, iš kurių kontroliniams laboratoriniams bandymams atlikti skirta 4 000, gatvių inventorizacijai 10 000, statybos techniniai priežiūrai 8 800 eurų, eismo saugumui 2 000, kelio į Lančiūnavą kapitalinio remonto techninio projekto parengimui su gyventojų lėšomis 30 000 eurų, o kita suma paskirstyta 40% miesto ir 60% kaimų reikmėms. Kėdainių rajone numatyta tęsti Vainotiškių kaimo Lakštingalų gatvės, Skaisgirių Sakonos gatvės, Saviečių kaimo Liepų gatvės, Truskavos miestelio to paties pavadinimo gatvės, Rukų kaime Ežero gatvės kapitalinio remonto darbus, Mėginuose bus remontuojama Parko gatvė, Medikščiuose Kudžionių gatvė, Sirutiškyje jau užlopita Žvejų gatvė, o Liepų alėjoje vedančioje į buvusį dvarą patiestas nemažas gabalas ištisinio asfalto. Kiekvienais metais nuo pavasario tas pagrindinis darbas turbūt ir prasideda, po žiemos visą laiką tos dangos asfaltbetonio būna blogosios, nekokybiškos, reikia tvarkyti. Šiemet yra skiriama apie 1 750 000 eurų, kai visą laiką proporcija ta išlaikyta, taryba patvirtino 60% miestui, 60% kaimiškosiom seniūnijom. Gal truputį yra skirtumas tas, kad šiemet jau kiekvienoje seniūnijoje buvo sudarytos, reiškia, darbo grupės, ne vienas seniūnas, bet darbo grupės, kurios sprendė, kur skirti pinigėlius, kokiom gatvėm tvarkyti. Ir tai jau buvo daug skaidresnis, daug toks atviresnis tas paskirstimas. Taip pat buvo mano prašymas, kad kuo daugiau, jeigu galima, būtų skiriama ištisiniam asfaltui dengimo, o ne tų duobių, reiškia, lopimui, nes, žinot, su tom duobėm turbūt jau gyventojai irgi pamatė, kad šiemet sutvarkom, kitais metais šalia dar didesnė duobė atsiranda. Tai kaip tik vat, labai smagu, čia kaip ir tik ir pavyzdys yra Sirutiški. Ir šita gatvelė, jinai ištisai buvo naujai, reiškia, padengta asfalto danga ir turbūt ir gyventojai bus patenkinti. Tikrai čia kiekvienais metais nereikės jau lopi tų duobių. Tai šiai dienai jau darbai įsibėgėjo, Truskavoj visos duobės sutvarkytos, Šėtoj duobės irgi taip pat sutvarkytos, mieste gyventojai turbūt irgi mato, kad duobės yra tvarkomos, kaip kuriuose seniūnijose jau prasideda ir ištisinio asfalto dengimas, taigi aš galvoju, kad šiemet darbai turbūt irgi anksčiau prasidėjo ir jie bus kokybiški, laiku užbaigsim ir gyventojai bus patenkinti. Ateitie, aišku, laukia žvyrkelių tvarkymas, grideriavimas, pažvyravimas, taigi tų darbų tikrai bus. Kėdainių miesto seniūnijoje duobių ir išdaužų bus suremontuota net 3300 m2. Joms skirta 82 500 eurų. Keliams ir gatvėms su asfaltbetonio danga dangos atnaujinimo darbams yra skirta 71 100 eurų, o visiškai užbaigti kapitalinės rekonstrukcijos darbai bus Alyvų ir Putinų gatvėse. Šviesos ir Pievų gatvių statybai bei projektavimui skirta 103 000 eurų, Lipliūnų kaimo Dobilų gatvės kapitaliniam remontui 80 000 eurų, taip pat techniniai projektai bei darbai numatyti ir Skongalio gatvės bei Jaugelio Telegos šaligatvių tvarkymui. Ne vienerius metus duobės Kėdainiuose lopančios uždarosios akcinės bendrovės Ukmergės Versmė, darbų vykdytojas Gintas Imbrasas minėjo, kad šiemet duobės yra tvarkomos atnaujinant kuo didesnius asfalto gabalus, kad prie tų pačių darbų nereikėtų grįžti kitą metą. Pagal kitus miestus tai labai gerai yra situacija Kėdainiuose. Dedam didesnius tos lopus, žiūrim, kur ištrūkęs asfaltas, kur išaižėjęs asfaltas, išfrezuojam ir dedam didesnį lopą toj vietai. Ta vieta stovi jau kokie 5 metai būna. Išprezuojam seną asfaltą 5 cm gilio ir dedam naują dangą. Viskas. Išpučiam emulsiją, kuri prilipina tą asfaltą, kad duoda geriau, jinai kaip tą vandenį absorbuoja, tarkim, geriau duoda prilipti, kad ir drėgna būna, jei išputus asfaltas garantuotai prilimpa ir jokių problemų nėra dėl to. Jeigu ten šiek tiek ten drėgna po lietaus, tarkim, mes išluojam tas duobes, būna jos drėgnos. Ten čiu, tai čia nieko nesudaro, nes asfalto temperatūra 160 laipsnių ir ta emulsija išpūsta, jinai tą vandenį, ten, kaip pasakyti, absorbuoja, da panašiai ir viskas. Ištisinis, kur jau tikrai didelis dubinas, ten jau asfaltas susidėvėjęs, tarkim, ten yra gerai ištisinis. Bet kur asfaltas yra dar, nu kaip,
pakankamai dar neblogas ir tenai atsiranda viena kita dubytė, tai galima ir dubę sutvarkyti. Tai va.